Nuo pustrečių iki beveik pusketvirtų metų nelaisvės tokią bausmę prokuroras siūlo skirti už mokytojo sugrąžinimą kovojusiems dviem gimnazistams ir jų bičiuliams pernai apiplėšusiems degalinę. Tiesa, šią bausmę prašoma atidėti trejiems metams. Anot prokuroro veikdami organizuota grupė mergina ir trys jaunuoliai, iš kurių vienas nepilnametis įvykdė cinišką kruopščiai suplanuotą nusikaltimą. Jie ne tik pagrobė per 1,5 tūkstančio eurų, bet ir plėšimo metu susidorojo su degalinės operatorė. Ją pargriovė į žemę. Surišo lipnę juostą ir po nusikaltimo paliko gulėti. Po kelių savaičių pričiupti ir dabar teisiami jaunuoliai kaltę pripažįsta ir tikina, kad labai gailisi. Visi tai buvo lygiai prieš metus ir prieš metus, tai per tuos metus tikrai turėjom daug laiko pagalvoti, supratom tikrai, ką padarėm ir kaip padarėm. Ir šiuo metu, išgirdus, kokia bausmė gresia, galiu teikti, kad esu patenkinta, jog duoda jauniems žmonėms pasiteisyti, kadangi, kaip ir minėjau, siekiau anksčiau tikrai aukštumų ir aš jau pati save nubaudžiau tuom, kad aš jau nebegalėsiu pasiekti savo svajonės. Svajonė karininko mokslo? Tai svajau fenolį tuos kariuomenį, tai aš manau, tai buvo vaikystės, jaunystės svajonė ir aš manau, kad aš pilnai jau save nubaudžiu. Pinigai šiaip buvo skirti pragyvenimui, labiau pragyvenimui negu kažkokiam pramogom ar dar kažką. Realiai mano pusės ir siekia karjeros ir nesu to ant tiek blogas žmogus, kad darytos nusikaltimus aš pastumėjau ir Karoliui, ir Migliai siekti kariuomenės mokslų, pradėti dorai gyvent gyvenimą. Siūlant bausmes, buvo atsižvelgta į jauną amžių, tai kad jie pripažino, padarė nusikalstamus veikas, atlyginta žala. Mano manimu, kad bausmės tikslai gali būti pasiekti be realaus laisvės atėmimo.